Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Vieši pinigai. Laida Vieši pinigai pristato Centrinė projektų valdymo agentūra. Sveiki, žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje Vieši pinigai kalbėsime apie tai, kodėl statybų projektai, kurių imasi viešasis sektorius, ne visuomet užbaigiami sėkmingai. Klaipėdos baseinas, Dariaus ir Girėno stadionas Kaune, Lazdynų daugiafunkcinis sveikatingumo centras Vilniuje – tai tik keletas iliustruojančių pavyzdžių, kurių statyba arba eksploatacija stringa, brangsta ir vėluoja. Ko reikia, kad tokių istorijų mažėtų, šiandien to klausiu savo pašnekovės, o laidoje dalyvauja Centrinės projektų valdymo agentūros, viešosios ir privačios partnerystės skyriaus vadovė Jekaterina Šarmavičienė. Sveiki. Labą dieną. Na, valstybė imasi investuoti, kaip žinia, ir stadionus, baseinus, arenas, tačiau turime ne vieną pavyzdį, kai nepavyksta užbaigti arba įgyvendinama labai ilgai tas projektas. Ar nėra taip, kad nesėkmė yra užprogramuota dar investicijų planavimo stadijoje, jūsų manimo, nuo ko viską turėtumėm pradėti, nuo vizijos, ką norim pastatyti, ar vis dėlto nuo problemos, kurią norime išspręsti, identifikavimo? Iš tikrųjų, tai priežasčių, dėl kurių projektai gali būti nebaigti, yra labai įvairių. Buli pernelyg optimistiški skaičiavimai ir neapgalvotos prielaidos ir neįvertinta rizika ir taip toliau. Bet visiškai teisingai jūs, Eglė, klausėt, kad turbūt dažniausiai ta problema slypi pačioje pradžioje, mūsų planavime ir mūsų supratime, ko mums iš tikrųjų reikia. O jau suvokdami problemą ir matydami jos priežastis, mes galim turėti labai taiklius investicijos. Čia galiu tokių labai būtiškų pavyzdžių turbūt pademonstruoti, tarkim, turiu aš slogą. Ne, aš investuoju vaistus, laikinai pagerinu savo situaciją, bet mano sloga tai yra simptomas, kuris sako, kad aš turiu tam tikrą problemą sveikatos, tarkim, tai yra alergija. Ir tam, kad ją išspręščiau, aš turiu žinoti, kokios yra jos priežastis. Ir visiškai gali būti, kad priežastis yra netinkamas maistas ir man nereikia leisti pinigų vaistams. Ir tokį turiu labai gerą nepiniginį investiciją į savo sveikatą ir problemos sprendimą. Ir būtent tokia filosofija yra paremta tokia universali 5 kodėl metodika. Tai yra metodas, kuris remiasi filosofija, kad jeigu surasim ir paveiksim pagrindinę problemos priežastį, tai labai veiksmingai ją ir išspręsim. Tokį metodą mes ir siūlom, kuo plačiau planuoti ir naudoti naujoje strateginio valdymo sistemoje ir labai norėčiau paminėti tokį sėkmingą tokios metodikos taikymą jau mūsų Lietuvoje kelių transporto saugos inspekcijos pavyzdį pasinaudodama. Mes turbūt visi žinom, kad nekokia situacija yra su eismo saugumu mūsų keliuose, bet ir tipinis toks eismo įvykio tyrimas sako, kad buvo kaltininkas ir mes jį nubaudžiam. Tačiau situacija nuo to nesikeičia ir būtinai reikia pasiaiškinti, kam yra tos giluminės avarijų priežastis. Tarkim, mes turim vieną posūkį, kur visą laiką į griovį nuvažiuoja sunkvežimiai. Ir visą laiką labai lengva nurašyti į nesaugų greitį, nes gali būti ir patirtis, ir tamsų, ir lietus, ir nepažįstamas maršrutas, ir taip toliau. Bet kaip paaiškėjo, patyrė situaciją, šiek tiek suprato, kad tas posūkis jį neįmanoma išimti net ir laikantis visų kelių taisyklių, tai yra ženklinimas yra blogas, nenurodyta, kad čia reikia važiuoti lėčiau ir tada reikia jau tvarkyti ženklinimą, o galbūt net reikia tvarkyti ir patį posūkį, jį ištiesinti ir būtumėm išvengę visų tų atvejų. Tai va taip patyrė apie 50 atvejų kelių saugos inspekcija nustatė, kad nors mes dažniausiai galvojam, kad priežastis žučių ir avarijų keliuose yra neblaivus vairuotojai ir nesaugus greitis, iš tikrųjų tik 7% yra dėl vairuotojų girtumo ir tik 30% dėl nesaugaus greičio. Tai reiškia, net 2/3 visų tų atvejų mes nežinom, dėl ko jie įvyksta. Ir va čia ir reikia kreipti ir daugiausiai savo dėmesio ir investuoti į tą sritį, kur yra daugiausiai priežasčių, dėl kurių įvyksta tie visi atsitikimai keliuose. Na gerai, kaip gilinantis į atskiras problemas, nepamesti to bendro konteksto, bendro paveikslo, na juk visos valstybės veiklos sritis yra susijusios tarpusavyje, ar ne? Tai tikrai taip, ir tokia rizika visą laiką yra, ir būtent planuojant naujas investicijas, intervencijas, pažiūrėti ir kairį, ir dešinį, ir kas vyksta tame pačiame sektoriuje, ir toj pačioj grupėje, ir toj pačioj teritorijai. Ir mes puikiai galim ne tik tai padėti patys savo, bet ir konkuruoti su savim. Pavyzdžiui, yra toks energijos
pavyzdys. Mes norim skatinti daugiabučių renovaciją. Ne, mes kaip valstybė galim pasiūlyti renovacijos finansavimo mechanizmą, iš dalies kompensuoti kaštus. Savivaldybė gali pasiūlyti pagalbą administravimui ir organizavimui, kad kiekvienas būtų gyventojas to nesirūpintų. Kokia nors švietimo ministerija gali pasiūlyti mokyti vaikus, kaip labai naudinga taupyti energiją, tai tėveliams papasakos. Ir mes turėsim tokią sinergiją, kurioje intervencijos vieną kitą parėmė. Bet būna taip, kad siekdami šiek tiek kitokių politikos tikslų, mes galim planuoti ir konkuruojančias intervencijas. Pavyzdžiui, kalbant apie tą pačią renovaciją. Ne, socialinės apsaugos ministerija arba net savivaldybė gali pasiūlyti kompensacijas šildymui tam tikrom grupėm, kuriams reikia finansinės pagalbos. Tai juokimis, tai bus tikrai veiksminga priemonė kovoti su skurdu. Ir ne, ir ypač su energetiniu skurdu. Bet didelis klausimas, ar tai labai paskatins renovaciją. Tai čia toks paprastas pavyzdys tos konkuruojančios intervencijos. Ir ko gero, geriausias turbūt visų tokių politikos sričių intervencijų suderinamumo garantas, tai ir vienis požiūris į planavimą, kuris taikomas daug kuriuose šalyse, kai tas visas planavimas plėtra paremta tokio vietokūros filosofija arba siekiau, kad visi žmonės gyventų tvarioj, gražioj, patogioj aplinkoj ir paslaugos būtų arba jiems gerai prieinamas, arba jie galėtų greitai jas pasiekti ir taip pat darbo vieta būtų arba prieinama, ar galėtų būti greitai pasiekiama. Ir mes irgi labai stengiamės judėti tą linkmę ir ne tik tai mano praeitą kartą minėtas mūsų strateginio ir teritorinio planavimo integravimo pavyzdys, bet ir tokia didelė naujovė naujoje strateginio planavimo sistemai, tai yra didesnis regionų ir savivaldybių savarankiškumas priimti sprendimus dėl investicijų į visas vietinės paslaugas ir gyvenimo sąlygų gerinimą. Savivaldybės gaus tik tai uždavinius tikslus, bet turės visišką savarankiškumą matyti, spręsti, planuoti, nes turbūt savivaldybė čia yra kaip maža vyriausybė. Jis atsakinga už viską, mato viską kompleksiškai vienoje teritorijoje ir tikriausiai galės priimti daug geresnis ir efektyvesnius sprendimus negu pavienės ministerijos. Kaip toje planavimo stadijoje įvertinti, ar ta norima investicija atsipirks? Juk tikriausiai reikia skaičiuoti ne tik finansinę gražą, ar ne? Tikrai taip, graža būna įvairi ir turbūt kaip akivaizdžiausias atsipirkimo garantas planuojamo pradžioje, tai gerai sugalvoti, kaip mums išleisti mažiau, o pasiekti daugiau. Ir čia vėl labai pravartu leisti pinigus taikliai ir veikti problemas priežastis ar nepasiekmes. Ir vertinti tikrai turim ne tik tiesioginę gražą iš projekto arba jo pajamas, bet ir įvairius efektus arba sutaupimus, kurį investicija paskatins. Irgi galiu tokio, galbūt ne labai akivaizdžio investicinio pavyzdžio, bet visiškai iš tikrųjų yra apie investicijas. Daug žmonių Lietuvoje gyvena žemiau skurdo ribos. Žinom tokią problemą visi. Na, ne, ir su ją bandom kovoti. Ir kokias priemonės šitoms geriausiai atsipirktų. Galim turbūt padėti žmonėms tiesiog gyventi orai dabar, kuriai didinti socialinės išmokas. Praeitą savaitę išgirdom labai gerą naujieną, kad bus papildoma pensija vienišiems žmonėms. Tikrai labai geras reikalingas sprendimas. Bet turbūt tai jau ne investicija, ne? Tai jau kova su pasiekmėm. Nes skurdas jis atsiranda ne dėl to, kad mes mažai skiriam dėmesio skurdį gyvenantiems žmonėms. Pažiūrėkim, kuo turbūt geresnės žmonių išsilavinimas, tuo turbūt mažesnis nedarbas. Tuo daugiau dirbančiųjų pajamas ir geresnė pensija. Kuo daugiau žmonės turi išvystytų įvairių socialinių įgūdžių, pasitikė savim, prisitaiko prie gyvenimo pokyčių, tuo lengviau jie susiranda darbą arba susikuria savo verslą. Kuo labiau žmonės rūpinasi savo sveiką gyvenseną, tuo mažiau jie serga ir ilgiau išlieka darbingi. Ir kuo stipresnės šeimos vertybės žmonių sąmoniai, tuo daugiau jie rūpinasi savo artimaisiais ir jiems padeda. Taigi, koks prašosi sprendimas, ar ne, kur formuojami visi šitie įgūdžiai ir kada geriausiai investuoti į skurdo mažinimą, matyti, ankstyvoj vaikystėj, sudarant galimybės vaikams laikyti darželės, pasirūpinti, kad pradiniai mokykloj būtų geriausi mokytojai, formuotųsi sąmoningumas, atsakingumas, įvairūs socialiniai įgūdžiai, bazinės žinios, kurie paskui leistų ir gauti geresnės pajamas, ir rūpintis savo sveikatą, ir likti kuo ilgiau darbo rinkoje, ir žiūrėkit, ir sutaupimų, kiek turėtumėm visuose srityse, ir reikėtų ir mažiau socialinių išmokų, ir mažiau išlaidų sveikatos priežiūrai, turbūt ir teisėsaugos problemų būtų mažiau, ir socialinės globos įstaigų mažiau reikėtų. Tiesiog būtų efektas visuose srityse, jeigu mes teisingai paveiktumėm va tą gerąją priežastį, mes gerai ir teisingai investuotumėm į mūsų vaikų žinias ir įgūdžius
vaikystėje. Taigi tai yra, pavyzdžiui, net paskutinis, gal ką norėčiau pasakyti, kad yra puikiai statistika, jeigu palyginti šalis, kuri šalis investuoja į vaikus, tai yra tiesioginės koreliacijos tarp tų investicijų dydžio ir užimtumo pajamų lygio ir skurdo lygio rodiklius tuose šalise. Ar galite duoti pavyzdžių, na, kurias investicijas būtų galima vadinti sėkmingomis, atsipirkusiomis, o kurios vis dėlto ne? Čia, jeigu sąžininkai šnekėti, tai turbūt reikia turėti gerų duomenų iš tų projektų veiklos rezultatų, kad mes matytumėm ir teisingai pasakytumėm, bet iš tokių ant paviršiaus, ar ne, iš pirmų žvilgsnio akivaizdžių rezultatų, tai turbūt jau visi matom, kad pradeda atsipirkti laisvų ekonominių zonų projektai, jau kūriama labai daug naujų verslų, jau atsiranda tūkstančiai darbo vietų. Iš viešų projektų irgi toks labai garsus pavyzdys – mokslo komunikacijos ir informacijos centras, kuris tapo tikrų traukos centrų ir jis užimtas dieną naktį. Jis visą laiką pilnas, visą laiką gyvas, jis atitinka visų studentų ir bendruomenės lūkesčius ir tikrai galima pagal lankytojų srautus matyti, kad sėkminga buvo investicija. O iš tų nesėkmingų? Turbūt visgi man artimiausiai yra pavyzdžiai iš mano viešosios privačios partnerystės srities, tai gal norėčiau ir čia paminėti, kad geriausi projektai jie būna tada, kada akivaizdi problema ir poreikis. Ir aišku, ką norima daryti. Ir Santariškių miestelis medicinos mano akim yra vat tokia sėkminga investicija ir turbūt kiekvienas yra patyręs nors vieną kartą gyvenime, ką reiškia atvažiuoti ten ir ieškoti, kur priparkuoti mašiną. Ir galima pusvalandį važiuoti ir sustoti už kokių 3 km ir eiti dar. Tai vietos nėra, gatvės užstatytos, kiekvienas ligoninės korpusas vadovauja savo parkingu, nors tai visiškai negydymo įstaigos veikla. O dabar mes turim ten koncesijos, būdų veikinti parkingą, gatvėse eismas sutvarkytas, situacija suvaldyta, pasiūlytas tvarkingas saugus parkavimas ir net valstybė gauna mokestį iš koncesininkų už tą teisę vykdyti veiklą ir teikti paslaugas. O turbūt nesėkmingi, pavyzdžiui, vardais pavardėm turbūt neminėsiu, bet yra toks tipinis atvejis, kada viešasis sektorius pats bando vykdyti jam nebūdingus projektus, tokius, kokius paprastai daro rinka – sporto, laisvalaikio, turizmo paslaugų vystymas. Ir dažniausiai viešasis sektorius pats labai nori pastatyti infrastruktūrą, o paskui, kadangi nebegali teikti komercinių paslaugų, jis ieško kokio nors operatorių, kuris pelningai ir sėkmingai valdys tą objektą. Iš šitoje vietoje susiduria su tikrovė, nes kūrė su labai tokiom, kaip pasakyt, nerealistiniam prielaidom tą objektą, sutikėdamas, kad atsiras turistų arba lankytojų srautai, jie bus mokus, tie visi lankytojai ir objektas veiks sėkmingais. O tai na privatus investuotojas ir labai pastato į realią situaciją ir sutvarko visus tos lūkesčius ir įsivertinės, kad tokių objektų yra kas 10 km, o tų lankytojų ir Lietuvos gyventojų nedidėja su kiekvienu objektu. Paprašo jam primokėti už tai, kad jis imtųsi valdyti šitą objektą. Ir tada mes iš karto supykstam to operatorius ir kaltinam jį, bet iš tikrųjų tai yra mūsų planavimas ir mūsų nerealūs lūkesčiai sukelti, norint turėti tą objektą. Gana tikriausiai tokia dažna praktika, kad tu, na, valstybė, tarkim, imasi statyti, na, tarkim, baseiną, ar ne, ir staiga supranta, kad reikės kur kas daugiau lėšų nei buvo planuota. Na, koks būtų patarimas, koks būtų sprendimas, kaip toj planavimo stadijoje reikėtų teisingai įsivertinti, kiek vis dėlto lėšų investicijų reikės, na, kad paskui nereikėtų stabdyti viso projekto? Tikrai kartais visai netikėtai suprantam, kad pinigų neištenka, o kartais ir puikiai žino, kad jų neužteks, ar ne, pradedame projektą. Ir teisingas tas projektų kaštų suvokimas, jis mums svarbus ne tik todėl, kad reikėtų kokybiškai pastatyti ir užbaigti projektą, bet ir tam, kad mes labai sąžininkai įvertume tai, kad projekto nauda atpirks projekto kaštus. Ir va šitoj vietoje labai dažnai mes ir sąmoningai nenorim rodyti kaštų dalį tam, kad mūsų nauda tikrai atsvertų patiriamus kaštus. Ką būtinai reikia skaičiuoti ir ką būtinai reikia žinoti, planuojant projektą, nu, turbūt statybos arba to produktų sukūrimo kaina, tai yra paprasčiausia ir lengvesnė dalis. Mums reikia tik tai kažkokių statistinių duomenų arba informacijos šaltinių, turime būtinai vertinti visus susijusius su statyba ir planavimo kaštus, bet kas labai svarbu prisiminti, kad turbūt niekas niekada mūsų gyvenime neatsitinka taip, kaip mes planavom. Nes atsitinka gyvenimas, atsitinka rizika, atsitinka įvairūs veiksniai, kurie keičia tą scenarijų, kurį mes įskaičiavom. Ir
investicijų planavimo kontekste, tie visi veiksniai vadinami rizika. Ir tai yra labai materialus dalykas, nes jis visą laiką išsilėja į kokius nors kaštus ir papildomas išlaidas, nes mūsų rangovai gali bankrutuoti, mes galim turėti kažkokį kultūrinį paveldą pastatę ir turėti daug apribojimų, mes galim turėti itin šaltą žiemą, gali šoktelt kainas, gali pasikeisti mokesčiai, bet kas gali pasikeisti aplinkoje ir mes turėsim kainą augimą. Ir visą tai gali būti 10, 15, 20 procentų mūsų kaštų padidėjimą, tai tą būtinai reikia skaičiuoti ir numatyti. Ir turbūt toks klasikinis irgi pavyzdys visiems mums jau gerai žinomas, iki skausmo pažįstamas, tai yra mūsų valdovų rūmų statyba, ar ne, kurie pradžioje buvo įvertinti 33 milijonais ir kadangi labai buvo svarbus mums objektas, norėjom tūkstantmečio jį sukurti ir labai skubėjom ir rangovą atrinkom jau tada, kada dar nebuvom baigė planavimo darbus. Ir kas atsitiko, tai planavom ir projektavom kartu su statyba ir ta kaina atitinkamai visą laiką kito ir baigėm mes tą projektą po kelių metų ne su 3-3, bet jau su 106 milijonais eurų. Tai turbūt čia ir buvo tas akivaizdžiausias rizikos įsikūnijimas. Na ir tikriausiai ne 15 procentų išaugo, kaip jūs sakot skaičius. Nu tikrai ne 15, bet čia turbūt buvo išskirtinis atvejis dėl tiesiog tokio situacijos nesuvaldymo, kai mes turim ES finansuojamus projektus, ten yra labai griežta priežiūra ir pirkimų ir visos situacijos, bet vis tiek gyvenimas yra gyvenimas. Ir visą laiką tie 5-10 procentų jie išlenda bet kuriam projekte. Nu ir po to labai svarbu tą mūsų rezultatų palaikymą paskaičiuoti. Čia irgi negalima būti pernelyg optimistiškais, nes mes paprastai vertinam tą, ką dabar turim, bet tą, ką mes dabar turim, mes paprastai išleidžiam tiek, kiek turim, ar ne? Mes galim įjungti kas trečią lempą, mes galim pastatuose ne 21 laipsnio 16 turėti žiemą, bet tai nėra tas išlaidų lygis, kurį mes siekiam darydami investicijų, nes mes būtent tą ir norim keisti. Tai irgi čia reikia sąžiningumą ir to paties ir rizikos įvertinimą. Ar nėra taip, kad valstybės institucijos, na tarkim savivaldybė, žūtbūt nori įkišti kelti koją į valstybės investicijų programą ar ES struktūrinių investicijų fondus, sako, jog turės tų reikiamų savų lėšų, ar nėra čia šioks toks gudravimas, na žinant, kad valstybė vis tiek nepaliks tokių svarbių objektų likimo valiai ir anksčiau ar vėliau duos tų pinigų, ar dažna tokia praktika pastebit? Pastebim, bet čia man toks klausimas irgi, o ką reiškia turės savo pinigų, kada mes kalbam apie valstybės institucijas, ar ne, kas yra tie valstybės institucijų savi pinigai, nes visi mūsų pinigai yra biudžetiniai, ar ne, jie yra arba valstybės biudžeto, arba savivaldybių biudžeto. ES fondai, tai irgi mūsų biudžeto pinigai ir ministerijos jos planuoja savo asignavimus. Taigi kažkaip tai valstybė paimti iš kažkur ir dar pridėti prie tų pačių savų biudžeto pinigų jau nėra galimybės. Ir yra tiesa galimybė, bet tai yra pakelti mums visiems mokesčius ir kažin ar mes to norim. Ir ar mes norim mokėti savo mokesčiais už tą pastatą, kuris kažkur bus pastatytas ir mes ne visi tikriausiai jo naudosimės, ar ne. Tai turbūt problema mūsų bendra daugiau tame, kad kartais institucijos planuoja taip, lyg tai jos būtų vienas visame biudžete. Ir kartais vienos srities strategija, kaip mes praeitą kartą šnekėjom, ateina su tokiam ambicijom, tokiu lėšų poreikiu, kuris atitinka visom šalies galimybėm 10 metų. Na ir tada labai norisi, aišku, pradėti strategiją gyvendinti, pradedant daugybę projektų, tikėdamiesi, kad kažkada ateityje gausim papildomai. Bet papildomai reikia visiems, tik tai niekas niekada nesako, nuo ko nuimti, tam, kad pridėti kažkam papildomai. Ir tai yra skaudžiausias klausimas, nes turim vieną kišenę ir tam, kad kažkam pridėti, turim nuo kažko tai atimti. Ir būtent tam, kad ir pakeistumėm tokią praktiką, naujoje sistemoje, mes ir bandom suformuoti tos finansinės projekcijas, kur pasakoju pirmoji laidoje ir tas projekcijas jos turi parodyti visas valstybės galimybės visiems strateginiams tikslams ir projektams per 10 metų. Ir šias galimybės institucijas turi išnaudoti jau geriausių būdų visiems savo projektams ir nėra iš kur nei pridėti, nei atimti. Nėra nei savo, nei kitų pinigų, yra visos šalies finansinis paketas ir reikia jį sutilpti. Ir beje, vat buvo klausimas apie valstybės investicijų programą. Jos irgi kaip tokios nebebus.
nebebus ir projektai, kurie jau buvo pradėti anksčiau, iki 20 metų bus užbaigti šitoj programai, bet nauji jau ten nebus traukiami, visi projektai bus planuojami pačių ministerijų jų plėtros programose, į jų finansinių projektų ribose ir nebus iš kur tikėtis gauti papildomai. Taigi labai tikėtina, kad tai bus gera motivacija tuos pačius turimus išteklius investuoti kuo efektyviau, nes tai visos galimybės. Arba bus geras stimulas ieškoti kitų galimybių finansuoti, pavyzdžiui, pritraukti kuo daugiau privačių išteklių. Dar vienas paskutinis klausimas pabaigai. Aktualus klausimas, kuris svarbus yra planavimo pradžioje. Na, mes investicijoje siekiame ne vienkartinio efekto, norime visą laiką to ilgalaikio rezultato. Kaip dažnai tai pavyksta, na ir kas dažniausiai sumoka už tuos rezultatus? Taip, siekiam mes tikrai ne pastato, mes siekiam ilgalaikio tikro pokyčio, tam tikros sukurtos naudos, o nauda pasireiškia per ilgąjį laikotarpį. Mes pastatysim kokiam pavojingam kelio ruožę pažeminį perėją, išgelbėsim keletą gyvybių, kiek metų gelbėsim, tiek ir skaičiuosim naudą. Jeigu mes įsigysim unikalią gydymo įrangą, tai mes gelbėsim vėlgi gyvybės, gelbėsim tiek, kiek panaudosim šią įrangą. Ne? Tai reiškia, reikia ją naudotis, eksploatuoti, remontuoti, palaikyti, turi būti dirbantys specialistai. Jiems reikia mokėti atlyginimą, kelti kvalifikaciją. Ir visa tai yra išlaidos susijusios su ta mūsų pirminė investicija. Ir gerai, kad būtų ir pajamos, ar ne? Nes su ta pačia įranga žmonės gali turbūt ir išsitirt greičiau, jeigu nenori laukti eilėj, arba dažniau, jeigu pavyzdžiui mūsų ligonio kasas, jeigu tie žmonės gali sumokėti, pavyzdžiui. Ir tikrai turėtumėm visą laiką galvoti, kas sumokės už rezultatų palaikymą ir turim vertinti, ar yra galimybė gauti pajamas iš naudotojų, jeigu investuota į paslaugą, kuri gali būti teikiama už mokestį, arba bent dalinai gali būti teikiama už mokestį. Čia labai svarbu, kad tas mokestis būtų teisingas ir sąžiningas, nes normali, pavyzdžiui, Europos Sąjungos praktika, kad naudotojas sumoka už paslaugą. O mes visada stengiamės nedidinti mokesčių savo vartotojams, tai yra, nu, kaip socialinė politika, būtų mokestis už šilumą, vandenį, atlikų tvarkymą, tą pačią medicininį įrangą, bet ką visą laiką turim žinoti ir apie ką turim galvoti, kad jeigu nemoka tiesiogiai tas vartotojas, tai reiškia moka visi kiti. Ar ne? Mes visi iš savo biudžeto turim sumokėti kompensaciją tiems žmonėms, kuriems norim padaryti geresnį prieigą ir galimybę. Nu, bet tai jau yra šalies socialinės politikos reikalas ir reiškia mes socialiai brandžią valstybę ir galim rūpintis visų gerovę. Čia tik klausimas, kiek galim savo taleisti. Na taip. Dėkui Jums už pokalbį, už Jūsų išvalgas. Primenu, kad šiandien laidoje vieši pinigai aiškinomės, kodėl Lietuvoje tiek nebaigtų baseinų, arenų statybų ir ko reikia, kad pasikeistų situacija. Laidoje dalyvavo Centrinės projektų valdymo agentūros, viešosios ir privačios partnerystės skyriaus vadovė Jekaterina Šarmavičienė. Šiandien tiek laidą parengiau ir vedžiu aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Vieši pinigai. Laida Vieši pinigai pristato Centrinė projektų valdymo agentūra.